Valdas Rugutis, labas Valdai. Sveikas, sveikas, Algi. Sveiki visi, kas remia. Ir šiandien mes turim paskaitą apie dalyką, kuris labai mažai žinomas, bet vis tiek yra įdomus. Jo, ir jisai ništa to taika. Ir proga, dėl ko šiandien apie tai kalbėsim, tai šiandien turėjo būti Suomijos ambasado ir kalbėti tą temą, bet kadangi rugsėjo pirma, tai teko atsiprašyti, o vis tiek norisi kažką pasakyti, nes 300 metų. Bet tu kaip valdžia žmokis gali bet kurią ambasadą duoja, ko duris išspirti ir ateit? Ne? Gali Amerikos ambasadą išspirti? Ne, ne dėl to. Tiesiog, aš iš Seimo, aš Seimo narys. Ne, ne, taip mes nedarom. Tiesiog yra nakvietis žmonės labai nuoširdžiai, nes jie žinojo, kad 18 amžiui vis tiek aš čia tyrinėjau. Nu, ta prasme buvo toks geras tas kvietimas. Iš Suomijos ambasados. Jo, tai kadangi negaliu, bet jaučiu pareigą šiandien pašnekėti, nes mes čia turim dabar ir rašinėjom rugsėjo pirmą dieną. O šiaip pati taika buvo rugsėjo 10. 1721 metai, prieš 300 metų. Ir man atrodo, kad reikia apie tokius dalykus kalbėti, nes jau kas, bet ništa to taika iš tikrųjų labai daug ką pakeitė Europą, iš esmės. Mes kartais labai savo tą Lietuvos istoriją tokį taip nužiūrim, tarsi čia aplinkui nebuvo jokių jėgų, jo čia nieko neveikė, nieko nekeitė, tai labai, labai negeras požiūris, iš tikrųjų daug kas keičiasi regionų mastu. Tuo labiau 1721 metai. Tai, na, kad mūsų klausytojai galėtų truputėlį orientuotis apie kainą kalbą, tai 1700 metais prasidėjo karas su Švedija. Trys draugai – Rusijos, Saksonijos, Lietuvos, Lenkijos ir Danijos karaliai sutarė, reiškia, padėti vietą Švediją. Nuo to viskas prasidėjo. Tai va, bet tas karas, jisai, mes apie jau esame kalbėję, reiškia, ten mums labai nesėkmingai klostis, iš esmės karas vyko mūsų teritorija, žmonės pasidalino į kelias stovyklas, tiesą sakant, ir kariavo, ir vienoje, ir kitoje pusėje, ir čia mūsų dar tas vidaus karas buvo. Tai aš apie tai gal labai daug nenoriu pasakot, bet, nes jau kaip ir tą darėm, bet norėčiau papasakot tą laikotarpį po Poltavos mūšio. Kuris iš tikrųjų yra labai mažai pas mus žinomas, o jisai vat jau susijęs su šitą taiką labai stipriai. Tai žinoma, kad 1709 metais Švedijos kariuomenė patyrė fatališką tiesiog pralaimėjimą nuo Rusijos kariuomenės. Fatališką ne tik dėl to, kad pralaimėjo mūšį, tokių istorijų būna, bet kadangi jie buvo taip toli nuėję, tai jie tiesiog negrįžo. Juos tiesiog tenai prispaudė prie Dniepro, reiškia. Ir valdovas ten liko ilgesniam laikui. Nu tai ten su maža grupė, jie tenai jasose, kurie ten sėdėjo, ar jašose, kaip čia reiktų ten tarti dabar, reiškia, čia Moldavijos dabartiniai ten toje teritorijoje. Ir, o kariuomenė, jinai negrįžo, reiškia, jinai ten ir liko. Ir, žinoma, valdovo nėra, kariuomenė dingo, o tais laikais, taigi, ne visuotinė karo prievolė, jeigu dingsta tokia kariuomenė, tai lieka čia tik tai labai nedidelė grupė žmonių. Na ir Švedija išgyveno labai sunkius laikus. Nes kaip visą laiką tokiais atvejais, tie, kurie jau buvo kapituliavę ir jau tarsi susitaikę su pralaimėjimu, pavyzdžiui, Danai, taigi jie, ką dabar, tokia proga, reiškia, reikiagi pasinaudoti, išlaipina desantą. Danai išvedė. Jo, išlaipina, nu kaip išvedė. Ten tas Skandinavijos pusiasalio pats pietinis kampas, kuris vadinasi Skjone, ir dabar taip vadinasi, jis visą laiką buvo Danijos. Švedai išvedėme. Jo, mes kalbėjom, tu kalbėjai prieš neseniai apie tai. Jo, ir jie bando, reiškia, atsikariauti. Jie bando atsikariauti. O ką turi švedai? Turi naujai surinktą kariuomenę, 12 tūkstančių naujų kareivių. Nes karalius nėra kariuomenės, nėra, reiškia, ir sugeba Danus išmesti. Ir čia yra paskutinis, reiškia, aktas, kada Danija su Švedija, reiškia, dar kariauja Danija dėl tos kionės. Ir šitas įvykis, reiškia, kaip ir parodė, kad švedai, reiškia, turi jėgos ne tik tai dėl to, kad ten yra karalius, kad ten yra gera profesionali kariuomenė, bet kad, reiškia, yra jėgos pačioje tautoje. Nes čia ne jokas su 12 tūkstančių naujai surinktų kareivių kauti su Danijos kariuomenė, su samdiniais, su visu ko. Tai čia buvo jų tokia, na, padėties stabilizacija. Na, o kalbant apie tolesnius veiksmus, nu tai kas gyvyko, tai rusai gytojai puolė Livonį užiminėtų. Jau jie tą Ingermanlandiją arba Ingriją lietuviškai, ten kur Sankt Peterburgas, jie jau buvo užėmę to pačio karo pačioje pradžioje. Ir ten jau tas Peterburgas, jau ten šioks toks buvo. Bet ta Livonijos dalis, dabartinė Latvija, Estija, nu tai dar buvo jo švedų valdžioj. Na ir jiem ten sekėsi visai neblogai. Užima šitas provincijas, ten šioks toks pasipriešinimas aišku vyksta, bet po to atsirėmė į jūrą. Ir dabar, reiškia, dar karas nesibaigė, nes Švedija dar stipri jūroje.
Iškiai, reikia dar įveikti švedus jūroje, norint pasiekti tai, kad jie nesiruošia visiškai kapituliuoti, jie supranta, kad viltis dar yra, karalius tai grįž, mes čia toj pakilsim, nes Švedija iš tikrųjų didžiulė valstybė tuomet. Nu, kur Švedija, Suomija, didelė dalis reiškia dar Livonijos ir Šiaurės Vokietijoje, ten jie turėjo tokią vadinamą Švedijos Pomeranija. O Norvegija jau buvo iškilusi kaip savo? Danijos. Danijos, gerai. Danijos ir Norvegijos karalystė, taip ir vadinasi, tokia dvigubai jinai buvo. Ir karaliai turėjo būdų titulus, už tai Norvegai nelaikė, kad čia yra okupuoti arba kaip nors uzurpuoti Danų ir visą laiką tą žaidimą žaidė ir ten karaliai atvykdavo pas juos ir taip toliau. Tai natūralu, kad reiškia švedam čia buvo sunkios dienos, bet jie dar laikėsi savo laivynų. Na ir čia karas tada pagrindė vyko Suomių įlankoje. Tai yra, na, kur dabar tarp Suomijos ir Estijos. Mhm. Ten tas Suomių įlanka, jinai turtinga salomis. Vadinamieji šcherai. Tie šcherai yra tokios daug mažų salelių, jos yra akmeninės dažniausiai, tokios kietais ir ten naviguoti tose vietose pakankamai sudėtingai, ypatingai būriniam laivam. Tai ten pagrindinis laivas yra galera. Nu, tai vadinasi, jinai įvairiais vardais, reiškia, bet iš esmės... Esmė, kad irklinis ir būrinis. Ja. Kodėl taip yra? Už tai, kad už tų salų vėjas labai krypti keičia, reiškia, ir tu ne visada ten gali sėkmingai, reikia kartais tiesiog irklais. Tai kovas vyko iš esmės tų laivynų jau tose šcherose, reiškia, vyko tokiam pakrantėm jie plaukė. Ir tie farvateriai yra kai kurioj vietoj, na, tik tai pavieniai tokie. Reiškia, atsiranda tokių vietų, kur galima statyti tvirtovės. Ir tos tvirtovės kartu su tom galero laivynu gali visai sėkmingai gintis. Tokios labai ypatingos sausumos ir jūrų tokios kombinacijos. O jau ten, kur gilesni farvateriai, platesnis vandens platybės, ten viską lemia jau tie didieji laivai. Tai ten linijai laivai arba reiškia, ten tie kreiseriai įvairaus tipo fregatos. Ir šitose kovose švedams dar ilgą laiką pavyksta išlaikyti tam tikrą pusiausvyrą. Ir tas kova. Bet nepaisant to, reiškia, Rusijos kariuomenė kombinuotom pajėgom, tiek remdamasi laivynų, tiek remdamasi sausumos kariuomenė, prasideda karas Suomijai, praktiškai užima visą Suomiją. Jie priartėja, reiškia, jau visai arti Švedijos ir švedai vis tiek nepasiduoda, reiškia, kiek jie buvo užtikrinti savo pranašumu. Jau paskui ir grįžo karalius ir organizavo ten tą veiklą, ir paskui jisai žuvo ten Norvegijos pasienė Karlis XII. Vis tiek dar kovojo. Iškia, tokio nesusitaikė su tokiu laukė, gal pasikeis kažkokia tarptautinė situacija, bet niekas nesikeitė. Na ir finale, reiškia, rusai, matydami, kad jau švedų niekaip nepavyksta pasodinti prie derybų stalo, nusprendė užpulti Stokholmą. Čia tas retas atvejis, kada kažkas užpuolė Stokholmą. Mhm. Ir jiem pavyko, reiškia, praplaukti tos šcherus ten, kur prie Stokholmo yra ten daug mažų tokių salelių. Ir tais tokių gilių fjordų priplaukti išlaipinti desantą